su banda. Bėg užkariauti rytojaus ir pasidžiaugti šlovės valanda. Kalė ir kala į kalvas, vienas laukia ne karys, bet jei mastai tu ir vienas nuveiksi daugiau nei visas būrys. Tik baigėsi viena stovykla ir iš karto kita. Tai vat, buvusiems stovyklautojams norėčiau palinkėti, kad ir jie galėtų, kaip ir šitie veteranai vieno karo, išgyvenę, po to linksmai susirinkti kokioje nors stovykloje. Ir prisiminus, nu, tebūnie žuvusius, išėjusius, dingusius be žinios, bent pasiguos to, kad pavyko atstovėti, kaip aš sakau, atlaikyti frontą ir pradėti tą naują civilizaciją, kurią, jeigu įvyks kažkas nepataisomo, vis tiek reikės kažkam pradėti. Tai va. Linkiu tiems mano stovyklautojams, kurie buvo pas mane atvažiavę, irgi ištvermės, drąsos, kantrybės ir taip pat sulaukt to laiko, kada jie galės ramiai, taikiai pasėdėti ir prisiminti praeitį, kaip ir šitie veteranai. Nu ką, atvykau į Sliotą, prie KPP kaip ir paložina pastabdė, prirašymą padarė oficialų, nu ir tokį neoficialų. Gerai, kad tą prirašymą vietoje nereikėjo padaryti, leido neštis į vidų, nes bijau, kad visą žmogiškumą būčiau nurašęs ir truputį anksčiau ėjęs į vieną vietą, kur daugelis 10 dieną rinksis. Taip sakant, veiksmo anksčiau pradėti. Nu, bet kadangi esu žmogus, elgiuosi žmoniškai. Panevėžys, Vingės vasaros stovykla. Afgansų sąskridis. Sliot Afganzev. Nu ir Kauno klubas čia. Veteranai. Rytas ramus, nelyja, žmonės bunda. O gal kai kas ir nemiegojo net visą naktį. Ruošiasi oficialiai daliai. Žiūrėsim, kas čia toliau. Atvyko Kauno padmoga. Laukiam, laukiam ir pagaliau sulaukiam. Uždegamas 96 96 žvakės žuvusiems Afganistane atminti. Raganų varžybos. Nu, pas mūsų stovykloj to nebuvo. Bet galim kitais metais suorganizuoti, jeigu atvyks kokia ragana. Ir raganių yra, ne tik raganų. Nu kaip lyginant su mūsiškiais šauliais. Taip šaudo specnazo komandyris po 30 metų pertraukas. Tik tai vieną za kartoną. Šiauliai vieną paliksiu. A. Ok.
čia, blė, žinok, visą praktiką. Tiesa, visą kelią važiavom, bet... Nu, tai aš nežinau. Lyg čia jau. Jo, čia atvažiavom. Sakau, kad nemaisiu. Tu vieną ranką negeriau čia laikyti, ne tik dvi. Aš geriau, kaip jau Nu, yra panašumų kaip pas mūsų stovykloje, ne? Nėra ko lyginti su veteranais. Nu, va, toks linksmas vakaras Afganų karo veteranų sąskrydyje su šokiais ir dainomis. Linksma nuotaika, nežiūrint į tai, kad lyja lietus. Linkiu ir jums visiems, nežiūrint į tai, koks oras, visada būt linksmiems. Никто, кроме нас, и выше нас только звезды. Да здравствует спецназ и разведка. ЗВТВ. Taigi, kaip jau nekartą susakęs, net ir geri dalykai kada nors baigėsi. Na, dar pasiliko veteranų sąskrydėje žmonės, kad ir per lietų šoka linksminasi. O aš jau turiu vykti į bazę, taip sakant, apdoroti informacijos, nes daugiau negu 5000 kadrų. Darbo visai nakčiai. Tai va taip. Туда, я наоборот отсылал. Ты влево. Ты сказал влево, я влево. От меня влево. От тебя, а, ну я смотрю, от тебя не, от тебя, ёп. Я говорю, будь с тобой. Начальника, а что это такое? Начальника. Я собака рядом бегала, мы ее замочили. Кушали, да? Что-то вкусно. Выглядит вкусно. Ну вот и наше кино тоже. Нахрен там НТВ смотреть или что там? Так, мы сами можем. Сами себе режиссеры, ветераны. Ну взяли, да? Одно блюдо за другим. Ну что-то похоже. Да. Подожди, я сейчас померю. Я сейчас померю. Через два пальца. Не надо ничего. Потом синий. Синий. А сейчас самое главное, волшебные слова надо говорить. Аллах рыбар. Бисмиллях рахман рахим. Обычно целый чеснок сую. 2-3 чесночины. Кого разведка дает, а? Да, не говори. Геннадий, нет, как меня Базаров? Базаров научил? Нет. Узбек, я там не готов. Договорились, да? Смотрим, учимся. А, все, понял, молчу, да. Не, попробуйте сами. О, разведка дает, а? Плов по-узбекски. Разведка должна уметь. Все. Ну что, посчастливилось и мне отведать узбекского плова. Горячий какой. Горячий плов. Горячий. Узбекский. Вот это разведка дает. Сразу видно. Мастер своего дела. Да что там своего дела? Всех делов.